Sveiki, šiandien turim labai gerą rubriką, tai yra surinkimo instrukcija. Daug labai nenusišnekėsiu, tiesiog pradėsiu rodyti, kaip reikėtų tai atlikti, tam, kad būtų kuo trumpesnis video. Taigi, pirmiausia, mes pasiemam įrankį, tai reiškia ar kažkokį tai aštrų, ar žirkles jūs turėsit namuose. Ir bandysim be tokių įrankių, kurie būtų, šiaip ką čia naudojam, tai visus akumuliatorinius, ką jūs tiesiog rasit namuose, jeigu turit. Tai nusiemam šniūrus, vadinkim. Ir arba su peiliuku, arba su žirkle, arba su kažkuo aštriu atsidarom. Svarbiausia, gal jeigu su peiliu darysit, nekiškit giliau, nes ten jau bus kai kada gali būti sėdynė ir jūs galite tai praplėšti. Matot, čia sėdynė, pavyzdžiui, yra. Ir va, ir nusipakuojam. Kaip matot, čia yra metalinis rėmas. Tai šitas metalinis rėmas yra tam, kad transportavimo metu jį apsaugotų keturratį. Tai mums reikės jį dabar nusiimti tą metalinį rėmą. Prie to metalinio rėmo dažnai būna prisekta kažkas tai. Vairas kartais, ratas ar dar kažkas, tai pirmiausia apeinam tuos, kad nusiimti. Tai va, ir atsisukam. Šiaip ten stovi pliusinis, vadinkim, varžtas ir 10 veržlė. Arba kartais būna šešiakampis. Tai čia pagal jūsų modelį. Ir paėmam mes tiesiog elementariai ir veržiam. Va, atsisukom. Ir kaip sakiau, nebūtinai turėti antrą raktelį, nes jisai šiaip tos veržlės labai lengvai atsisuka. Va, ir atsileidžiam, ne? Va. Kai jau nusisukom varžtus, vis dažniausiai būna 4, kartais dar čia būna irgi toks metalas, bet visus apsieinam, tada nusiemam metalą. Viršutinį metalą. Jisai dažnai nusiema arba visus su visom kojom, arba viena pusė. Lygiai taip pat metam į šoną. Dabar mūsų tikslas išsirinkti visas dalis, kad suprasti, kas iš vis čia yra per dalykas. Ir va, dėžutę turim, aiškinamės kartu su jumis. Nusiemam visus apsaugas, tam, kad suprasti iš vis apie ką viskas yra. Nusiemam šituos. Tada išsitraukiam viską, kas yra papildomai. Šituos metam susitvarkysim vėliau. Taip, išsirenkam. Kaip matot, čia yra irgi dalių. Lygiai taip pat išsiardam. Va, nusiemam. Čia va reikia irgi nukasti. Kaip pavyzdys, kur tik kas neberandu, va. Nusikandam. Taip. Ir ką darom? Pirmiausia, atsidarom dėžutę, lygiai taip pat susipažinti, kas čia per turinys. Dėžutėje dažniausiai būna pakrovėjas, kur jums šiuo atveju nereikia, jūs tik renkat, bent jau šitam video. Jį pasidedam, čia yra skirtas vairui, bet kol vėliau paaiškinsiu. Ir jūs gaunat visokių dalių, tam, kad nepasimesti, susidėliojam. Išsiberiam viską. Taip, čia žiūrėkit, atkreipiu dėmesį. Gausit visi nemokamus raktus. Nuoširdžiai nerekomenduoju su jais nieko daryti. Nes jie yra, duokit vaikui pažaisti. Svarbu, gal aš neišbražytų mašinų kokių, bet šiaip jie nėra tinkami surinkinėjimui, nes jeigu su šitais priveršit, po kiek laiko reikės vėl varžyti ir taip toliau. Tai šitos metam į šalį. Kai jau viską išsitraukiam, šiuo atveju susidėliojam viską, kad matytis. Visuose tuose mažiuosiuose keturračiuose praktiškai principas vienodas. Ilgesnių varžtų trumpesnių. Va, susidėliojam kažkaip panašiai, ne? Žiūrim, va, veržlių kiek yra, dangtelė ir šitas. Pradėkim nuo galo. Čia matom, kad jis yra nuleistas šiuo atveju, ar ne? Ir viduj matom amortizatorių. Šitą amortizatorių nusiemam plėvelę ir pasiemam trumpesnį varžtą ir veržlę. Taip. Va. Ir mes įsistatėm jau šitą, o šitą varžtą pasims. Ir prisigaunam su veržlė. Tuos dalykus elementariai, manau, visi suprantam. Ir pasiemam raktų, kokiu reiks. Čia bus 10-12 arba 10-13. Tam, kad nevaikščiot, visus juos pasimsiu.
Prisiverškit taip stabiliai, persistengti labai nereikia, bet jau iš jėgos reikia panaudoti, nes tik dėl to, kad jeigu paskui atsileidžia, jisai gaunasi, turi tokį vietą, kur judėti ir išsitrina. Tai reiškia, kad jau po kiek laiko, netgi stipriai priveržus, jis vis tiek gali klibėti. Tai tuos dalykus rekomenduoju prisiveršti stabiliai. Kai turim jau galinius ratus savo pozicijoje, kai kur juos reikia ir uždėti, bet principas yra toks, kad pasistatom galą ant ratų ir galima eiti prie priekio. Lygiai taip pat pasistatyti priekį. Pasiimam amortizatorių varžtus. Taip. Dažnai būna, kad vaikiškose jau būna su priekiniais trosais sukabintais, tai reiškia čia kur stabdžių trosai. Tai juos atkreipkite dėmesį, kad neprakištumėt per belekur. Juos reikėtų palikti laisvus, nes čia stovės vairo traukė. Ir šitie turėtų būti ne viduj, nes taip trukdys jam sukiotis. Tai va šitą visą laiką pasilikit laisvą ir va maždaug va šitaip mes turėsim jį įstatyti. Dabar įsistatykim amortizatorius. Galim netgi va pasikelti su viena ranka. Nėra labai jie sunkus. Gal paprašyk pagalbos, Salės, palaikysiu aš jums. Prašau. Čia įsivaizduokit, kad renkat su žmona. Paleid, sakau. Va, aš pasikišu dar ratą čia. Lygiai tą patį darom su antru amortizatoriu. Įsistatom. Gal paminėk, kad kartais reikia su ranka biškį, jeigu kur patempti. Reikia biškį jėgos kai kada, kad kažkur įsistatyti, nes logiška, kad metalas jisai, kad ir tiesiai suvirintas, bet jis vis tiek kartais būna, kad idealiai jau reikia paspausti. Bet ne, šituose modeliuose taip dažnai nebūna tų bėdų. Taip. Ką dabar darysim? Ogi suveršim. Tai operatorius galit pailsyti. Ačiū. Dabar jau galime pasistatyti ratus. Aišku, eigą jūs galit patys bandytis, bet tam, kad patogu būtų, manau, kad šita eiga yra nebloga. Klausykit manęs labiau. Taip. Jeigu norit patogiai greit susirinkti. Va. Įsistatom. Ratą į šakį. O, pagavau. Pagavau. Va, šitą prisigaunam. Ir kol kas jo neveržiam. Šito gali dabar nedėti, nes reikės jį čia biškį pavargti atsukti. Ta patį padarom su kitu. Atleidžiam. Visą laiką, aš kaip minėjau, trosą pasižiūrim, kad būtų pozicijoje teisingai. Taip. Įsistatėm. Vienas. Biškį čia įstrigęs yra. Traukim biškį iš šitos. Va. Taip, įsistatėm ir prisigaunam. Atkreipkite dėmesį, kad reikia tikrai nemažai tam tikrų, sakykime, įrankių. Nu, nėra, kad ir daug, bet jūs jų turit turėti. Tai nebus taip, kad susirinksit, jeigu visai neturit įrankių. Tai vėl imam šešiakampį. Ir šiuo atveju jau greičiausiai 17 raktą. Jeigu turit visus įrankius, kurie dar ir elektrą dirba, kaip pas mus servizė, šius tobulai, iš šių čia susirinkimas per turėtų vykti 20 minučių praktiškai, 15. Taip, dabar mums reikia prisijungti traukės. Parodyk operatorių traukės. Tai tam, kad traukės prisijungti, reikia šešiakampio didesnį nei šits ir 13 raktą. Atsileisim varžtus. Ir mes tą traukę prisiveržiam. Filmuokit operatorių. Vėl filmuoti?
Nu šitą, pavyzdžiui, rodė, kad veržiu. Nes nesupras, kad veržėt. Lygiai tą patį padarysim su kita pusė. Vairą pasiliksime, aišku, ant pačio galo. Dabar priekinį vadinamės bumperį. Pasiemam jį. Dažniausiai jisai atrodo ar šitaip, ar gali būti tiesiog metalas. Va, galėtum atkreipdėmėsi į kitus video, į kitus keturačius. Taip. Bet tai vadinam priekiniu bumperiu. Ir paėmam atsisukti šešiakampį ir 10 raktelį. Taigi, va, prisigaunam, bet jo neveržiam dar apačios ir apskritai, kaip norim kažką naujo įstatyti, nepriveržiam iš karto, nes paskui bus taip, kad nebetiks kitas dalis. Va, pavyzdžiui, čia, matot, biški reikia šiek tiek jėgos, nėra taip jau, kad idealiai. Va, paimtumėm, prisisuktumėm, biški palenkiau, va, ir prigavau. Ir dabar taip palieku. Dabar šitą pasimsim, nes čia yra kitas bagažiukas šitam būtent ir 8 raktelių, kurių neturiu. Atsileidžiam, išsiardom priekiniam bagažiukui skirtus laikiklius. Kas labiausiai šiaip sijuose tuose surinkimuose erzina. Ir tuo pačiu tai yra gerai, bet veržlės būna su tom plasmasiukai. Tai su rankom jau čia kai kurių vatų visų neatsuksit. Teks visą kelią atsukinėti su raktu. Taip, tai bagažiuką paėmam šitą, įsistatom čia, tada su varžtu, prisigaunam ir kiaurai. Ir iš kitos pusės turėsim uždėti po veržlę. Bet kaip minėjau, lygiai taip pat, tik prisigaunam, bet dar neveržiam. Nes turi būti viskas surinkta į krūvą, kad galėtumėm tada veržti, kad neapsunkint darbo savo. Kur iš čia išlinda? Dabar užsidedam priekinis varžtus sujungti vieną rėmą su kitu. Kažkokios labai funkcijos neatlieka čia, tai priverškim gerai, bet labai persisteng nebūtinai, tik tais čia atsirėmimo atveju. Dabar galinis bagažiukas. Kartais būna varžtai įsukti, kartais būna čia dėžutėje, bet turit pasižiūrėti visada, kas yra kam skirta. Taip. Pridedam ir vėl, kaip sakiau, prisigaunam, bet neveržiam iki galo. Kadangi jau uždėjom bagažiuką, galim prie to pačio užsukti ir atšvaituką. Palikim vieną šaibelę. Aš asmeniškai. Čia yra tokia kaip gumelė, kur dedasi, bet mes nededam. Nemeluosiu. Mes tik šaibas dedam. Taip, tai nededam, todėl kad tvirtai prisisuka, nežinau kam čia ta amortizacija skirta. Jūs, jeigu norit idealiai viską taip, kaip čia priklauso, galite ir taip padaryti, jūsų pasirinkimo laisvė. Taip, dabar jau mes prieinam prie ko? Esminio dalyko, vairo. Be vairo gi nevažiuosi. Paimam vairo laikiklius, 4 vienodo ilgio varžtus, ne visai vienodo. Todėl, kad į vieną suksis spinelė, tu pamatysit spinelės laikiklius. Tada paimam, susidedam ant sėdynės, man asmeniškai tai patogiausia. Ir šitie turi skirtumą, matot, žiūrėkit. Šitas eina į galą, nes jis yra lygus, o šitas eina į viršų, nes jis yra su tokiu pilveliu. Dedam čia vieną ir dedam iš karto antrą. Įsistatom vairą ir jį prispaudžiam tiesiog. Taip. Tada dedam šitą ir spinelę prisidedam iš vidaus. Kartais būna iš išorės, atkreipkite dėmesį, kai perkat, koks modelis pas jūs tiksliai yra ir svetainiai pasižiūrėkit nuotraukas ir drąsiai pamatysit, kaip kas surinkta netgi kai kada. Jeigu, pavyzdžiui, kažkas yra neaišku, galit pasitikrinti. Taip, na ir va, ir prisigaunam visus 4, kaip sakiau, neveržiam dar. Idealu dabar būtų, aišku, man su kokiu suktuku prisisukti būtų greitai. Čia yra reviukai. Jas galima įstatyti va ties viduriu, tam, kad jie ir geriau laikytų, bet ir aiškiai matosi, kur reikia, kad būtų pats centras. Tada va šitą iš viršus parodė. Maždaug tiesumą aš paimu taip, kad patogu ir būtų veržti, šitas eitų, kad per patį vidurį tarp varžtų. Prasikerpam šitą su žirklėm, ne? Va.
turime tokią prapjovimą. Tada jį užsidedam ant vairo, jis čia yra kaip apsaugai. Ir turime šitą tam, kad jį užfiksuoti. Uždedam čia, viskas. Čia yra apsauga nuo visokios žalos, jeigu čia kažkas atsitrenks, tai kad nebūtų grynas metalas. Ir viskas. Šiuo momentu mes esam jį kaip ir pagrindinai surinkę, liko tik tais visokie pagražinimai. Padangas pripūsti. Nu va. Dabar paimam vadinamus kalpokus. Dedam čia. Uždedam. Čia uždedam. Ir nusivarom lauk. Kiaurai per viską. Tada turim raktelį, nepamirštam būtinai. Įsistatom jį, kad nepamest į spinelę. Nes jis čia va turėtų būti. Susidedam viską į tą dėžutę, kur yra pakrovėjas. Čia yra dar 2 saugikliai atsarginiai. Juos susidedam čia. Jeigu neturit namie jokių varžtelių, galite įsidėti dėl viso pikto ir atsarginį varžtelį, kuris irgi čia bus. Ir aišku, turim anglišką instrukciją. Gaunat jūs ir lietuvišką, bet galima ir šitą anglišką beje išversti reikia. Ir viskas. Visa yra. Nuo A iki Z. Taip. Dabar ką mes turėtumėm pasidaryti, tai prisipūs padangas. Atsinešti tą reikia, ne? Taip, nusiemam šituos. Tiesiog elementariai su ranka išsitraukia jie ir prisisukam padangas. Ventilių dangteliuose yra tokie kaip ventilių raktai. Tam, kad įsitikinti tikrai, kad viskas gerai, įkišam jį į ventilių ir šiek tiek pasitikrinam, ar jis priveržtas. Rekomenduojam pūsti 2 atmosferas, 2 bar, nes yra kitų gal taisyklių, bet tam, kad neleistų nei per kažkokį obodą ir gerai važiuotų, tai turėtų 2 barai nusistato. Tam, kad jeigu nebūtų sunkumų, supraskit, kad šitie yra šiaip tiesiog įsistato plastikai. Atkišam pirmą visą tokį liniją, menuliuką ir gaunam ir tada įsistatom iki galo. Viskas. Ir čia taip paprastai. Ir čia labiau tokia kaip dėl grožio ir šiek tiek gal apsaugos pačios padangos, bet va taip įsistato. Kai jau turime pripūstas padangas, mum paskutiniai štrichai likę, tai reiškia pasidaryti suvedimą ir pasijungti bateriją. Dabar, kadangi aš ją matau prieš akis, kad nepamiršiu, aš iš kartais įsistatau. Būna toks palaidas laidas ir įsistatom mes jį čia. Viskas. Čia jau įsistatėm visą elektroniką. Daugiau nieko daryti nereikia. Dabar su suvedimu. Čia dažnas apima kažkokią tai baimę, kad čia reikia labai kažkaip tai kruopščiai daryti ir suprasti, kas tas yra. Tai iš dalies taip, bet čia su vaikiškai šiek tiek lengviau yra. Pasistato maždaug vairą iš akies tiesiai. Galima iš priekio, jeigu turit gerą akį, arba iš galo atsistojat ir maždaug pasiemat taip, kaip įsivaizduojat, kad būtų tiesiai. Sėstis nerekomenduoju, nes gaunasi taip, kad jūs svorį kaip dedat, gali būti, kad vairas nusimuš. Va. Pasistatėm jį tiesiai. Tada pasiemam 14 ir 12 raktą. Čia yra traukės ir yra veržlės. Paimam veržlę, vieną iš jų ir atsileidžiam. Šiaip čia 13 raktas, man atrodo. Atkreipkite dėmesį, kad čia yra viena pusė ir sekanti lygiai taip pat yra į tą pačią pusę. Tai atsileidžiam abudu ir tada šitą reguliuodami, jeigu jūs matot, matot ratas į vieną pusę, į kitą pusę, į vieną, į kitą. Nusistatom, kad tas ratas žiūrėtų tiesiai su šito ratu lygiai. Galit pasidėti lentą, galit iš akies, labai kruopščiai, čia nereikėtų preciziškai, bet kad būtų taip, kad neatrodytų, kad vienas ratas stovi taip, o kitas taip. Taip gadinsit padangą ir nebus malonu važiuoti. Kai pasidarėm suvedimą, lygiai taip pat su ranka priveržiam pradžiai ir su raktu pasukam. Viskas. Užfiksavom vairo traukį. Ir tiek, ir jūsų keturatis yra paruoštas. Taigi, jeigu daugiau klausimų kils, mangius.lt arba kreipkitės į mūsų profesionalus.